Nu ką, važiuosim pažvejoti ir padaryti podcastą. Pas Marių Lucką. Su jie jau iš tiesų senokai gan laiko derinom šitą dalyką, bet ar tai aš užsiemęs, tai jis užsiemęs. Ir va galiausiai į jo kaimuką vieną naktelį. Tai šiandien lėksim pažvejoti. Reikės jam duoti žinot, kad iš manęs vilčių nedaug, nu bet gal bus smagu. Let's go! National Geography! Štai kur tie keliaus užsislapstinę. Sek tave. Galvau, vandens nusipirksim dar. Ok. Ne. Nu čia Lucka gerą egzempliorių šovę. National Geography. O plotis tai turbūt nesumeluosiu, kaip Jugo. Taip gaila, kad su Jugo nepavyko atliekti. Eina savo, būtų kombo. Patikyti. Nu va, prasiplauksim. Sistemėlė. Nu va, įvairuos tarp beržiukų. Nu va. Dabar reikia atrišti. Nu, žinok, pas mane seniuk blogo aura su žvejyba. Tai, jo, nepramušim. Gal tu pramuši mane, žinai. Aš tai toksai. Kiek į kelionės jėmu, tai jau nusprendžiau, kad viskas. Nebėjamu meškirės į kelionės, nes gaunas tik laiko gaišatis. Jo. Operator X. 11% Opa, super. Totoro! Palikai šunį? Ne, paimtų. A, didysi žvejas. Ne, va čia tai vaibas, žiauriai. Aini, fain. Bet tai žiūriukas tiek ir mato, ar jis kažkur užlinksta? Tai didelis, ne, aš jūs atrodo. Nu, jis kiek, tam hektaro. Tam hektaro. Mėgūstas. Ir vėl užmiega. Ir problema, norisi kartais pažaisti su juo, ten paniurkit jį, žinai. O jis visą laiką mėga. Praktiškai visą laiką. Jaunas dar reikia sukaupti energijos. Nu. Arba gero maisto. Nu, čia oro tai užgaudė mes. Šiaip tai jo viskai. Nei lietučio. Čilo, su maikų tiek sėdi. Dar galvoj bliuzoną dėtis. Nu. Nes aš sakau, dabar tai buvo kažkoks, nu, jau viskas. Vėjau ruduo, aš atsikėlau ryte. Aš iš nemaudu ryte. Rūpiutis tai žiaurus buvo. Tai kojas atrodo, kad šalna jau. Basom kojom jį per žolį ir galvoj. Ei, tu šiktai vėlė, kaip šalta. Tai toks buvo labai greitas. Bet dabar sekė, va, jūras, kad vėl sušils. Ką esi čia didžiausiai pagavęs? Blema, šitame žere, žinok. Ne tas ežeras? Ešerės su pagavęs gal kilogramų. Oho, to jau stipru. Ant spiningėlio ar ledo? Ne, ant spiningėlio, ledo labai norėčiau pagauti tokį, bet nepasisekė kažkai dar. Nors žvėjo žiemą irgi. Tai čia tokie ešeriai ir lydekos, ne? Ešeriai ir lydekos paspalio 15 leisiu čia... Įžuvinsi? Starkiu. O šiaip nėra, ne? Ne, nėra. Bet dabar pasikalbėjau su tokiu gamtininku, sakė, kad turėtų gyventi. Gyvens, bet nesidaugins. Tai va, kiekvienais metais po kelių šimtus leisiu. Kiek gaunasi savikainas tarkiukas? Pažiūrėk, jūrai, meškeris, gal kaba. Tarkiukas savikaina euras pen. 12 centimetrus tarkiukas. Aha. Tai šiandien nemažai. Aš šiandien kaip tik sėdėjau dar prie kompo, žiūrėjau. Nemažai. Jeigu va taip po kelių šimtus. Nu. Tai va, reikia investuoti tų jų. Nu, į ežerą. Darysiu varžybą žvybos, palikant. Ir per tas varžybas toks bus kaip fainas, kad prie žvejojant, nors žvejojam irgi pagavai paleisk principu, pagauni, išmatuoji, net nesveri, nufotkini, siunti teisėjui, iškart paleidi.
Tai vat prieš žvejybos varžybas. Kopijų prisidaro fotkis. Ne, čia savi realiai. Tai jo. 25 komandos, tai čia kai 25 valdės išplaukė tokiame žiūriukė, tai jau tai jo. Jau, šiknom trinasi visi. Nu ką? Nu, tai mautas. Einam pasisinti tave. Žiūrėkis, jis jau užsimegojas, jis toks nelabai judėtų. Nu, nesupranta, kur esam. Jau viskas. Dunojus praplauktas. Juodoji jūra esam. Jornai morė. Taip. Sargas. Sargas. Nu, šunėkia. Bus vakarienį žuvis. A, tu tiesa, ne pasiemi išsikeptą, ne? Žuvį. Kaip pagauni? Paimu kartais. Paimeni. Bet jeigu svečių yra gažinai, ar kažko, tai pasiemu. Nežinau, aš tai už tai, kad jeigu... Tarpsime, aš tai pasigaunu vakarienį. Jo. O ten, kad ten prilupta irgi. Žinai ką, aš manau, kad galima pasiimti, bet lydekas tokias iki 2 kg. Didesnės reiktų pateist, nu nes tiesiog yra smagu. Kitam irgi. Mhm. Nu jo, šiaip kilograminės, skaniausios. Jo, kitam dar progą pagauti, tada bus ta didesnė lydeka. Jo, jo. Nu, šniekė. Koks vardas? Totoro. Totoro? Mhm. Totorius. Tas filmukas My Neighbor Totoro. Vaigiasi ir romantinis vakaras. Silėt man čia? Lygio, aš nuok, dar nebuvau pripargavęs. Jo. Pažiūrėk. Na štai. Na štai. Sausai pakankamai. Jo, blaivi. Ai, supratau. Pliorius. Nu va. Geras. Visa šeimyna. Visa šeimynėlė. Viskas. Podcastas užbaigta, žvyjų užbaigta. Lena, tai. Tamsu. Bet tikrai, kad staigiai mokai įsijungtą kamerą. Jo. O, va, va. Sekundžiai reikalas. Aš tikrai buvau sužavėtas. Jo. Resto bazar. Pabazalinsim. Geros. Geros? Martveikų, Martveikų. O, galima kelti sėsti? Nu, jo. Čia yra... Keptas povas su išangiai daryta auksinio vaismedžio figa. Atrodo, skaniai. Ne, sūros pulgytis. Sūros pulgytis. Nu ką, pavalgėm, pabazarnam, pašnekėjom. Laikas valti išgabenti. Čia, žino, kur šviečiu. Tai biškiai išsitiesink. Aš liksiu nakvot. Gali dar. Jūras lieks namo turbūt. Vilnių. Gerai, galim bandyti. Maut. Komanda X.
Samura. Telefonas įsikrovęs, niekas neprižadino. Geras miegas. Čia va mane paguldė antram aukšte viršui. Kampelį. Sakė, čia miegojo ir Danas Pankevičius. Bet jau viskas sulūtė. Būdinas vieta. Geras oras. Fainai. Vakar prišnekėjom tiek daug visokiausiam temam ir apie karatę, kelionės, mokslus, tėvus, senelius. Dabar prisapnavau apie karatę. Ir taip liktais esu varžybose ir reikia katą daryti. Ir aš pamiršęs, nes jau šešti metai nesportuoju karatę. Jo, irgi daug. Čia. Tai visa trobelė tik tais nuo šito pečiaus, ne šildosi. Jo, realiai. Nu jo, jau reik pakur gerai. Nuo šitos plytų. Jo, nuo plytų. Jo, čia, čia. Plysta. Jo. Tai kaip pastatė prieš 21 metus, pakurėni dieną, laukia minus 23 dėl galinį kuriam. Aha. O dabar yra keuri tarpai, nes pelės paukščiai išvogia. Ai, išvogia, ne? Jo, tai reikia kuriant, žinai, pastoji. Tai va, matau, kad aidylų kurie, ne? Geras kūras. Ale gražiai šviečia. Atrodo gerai. Čia viskas atrodo gerai. Nu, šuniukas bijo, nebijo. Bijo. Vakar kažkaip jis pasmetęs buvo, tai galiai galvosi drąsiai. Jo. Šiandien jau... Priešimininkės. Priešimininkės. Nenori pasirodyti, kad čia. Nu, prie visų. Kiaušinėje čia ar kas? Čia bulvinė balanda. Nu, nėra gavęs. Nėra gavęs? Ne. Miksiukas. Vum, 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 vum. National Geography važiuoja iki turnikų paeksplorint. Lema, geros durelės. Dar lengvesnės už jūgo. O žinai, kad tame G-Wagone merse lygiai tokios pačios duris? Nu kaip tursi, ne tokios pačios, bet jie palikė vieną iš... Nu vieną, tipo, savo signature. Kad... Kad, tipo, nu jos turi trenkti. Patį naujausią G-Wagoną merse. Turi trenkti. Durelės, kad užsidarytų. Ir tas garsas toks, kad tu pokis karbonkiai.
vyrai išoriniai pusėje. Tai va, čia jų yra stignačių. Kurį palikė nuo karo laikų, tipo, tokias padurelės. Na jo, jūgo, tai gal net, žinau, gal net biški daugiau vietos. Sunku pasakyti. Nu, panašiai čia, ja. Nu, bet įdomiai. Čia laikytis. Na. Bet matai, turi bardačioką, jūgo neturi bardačioką. A, ne? Nėra. Kaip galas čia? A, toksai open. Bet va, fainis toks langiukas. Na. Tik nesilaiko, man atrodo. Nesilaiko, ne? Kažkaip paju. Aha. SJ 410. Vat modelis toksai modelis. Suzuki Samurai. Bent veidrodėlį didesnį nei jūgo. Nu, veidrodėlį visai didelį. Jo. O tai kiek jūgo, kiek važiuoja? Blema, žinok, 135 išvystau. O ta viškė? Nu, 110, bet tada jau taip vairuoju. Aha. Tai jo, toksai 90 yra... Optimalu. Šiaip ir jūgo. Devimo optimalu. O kiek bėgiu? 4. Nu ne, jūgo durų taip lengvai neuždarysi. Ne? Ne. Čia taip vos ir jau trinkteli. Bet geras. A, tai čia darai prisirūkimus? Kiek? Koks planas? Nu tai padarom. Čia viena, čia du, čia tris, čia keturis, čia penkis, čia keturis, čia tris. Toj, piramidė. Ok. Pradėk, tėvai. Good. Lygiai, kad jis man yra lengviau kažkodėl. Nu, 4 smario. Easy. Kelis. The last. Jens. Du. 3 4 ir 5 Nu, matosi, kad pairklavęs, jo. Nu, irku. Lema, irku duoda savo visie. Duoda. Net nebijoju. Nu, iki 10. Nu, 10 ir man jau gal būtų sunku, jeigu tai taisyklingai daryt. Pasidaryk dar kapotą. Įdomu visai. Kas čia gero. Kokia čia technikų. Štai. O. 600 reklių. Šeši. Nieks šiaip netiki, bet čia žinai, vis tiek darbas yra tokio meistro. Sugebėjo sutalpinti. Ne, čia 600. Kuro pompą matau jau, atpažįstu. Karbiratorius, vat čia kažkur. Babina, akumas. Matinį kobūdas. Matinį. Nu. Stabdžių skystis. Langų apiplovimas. Kaminas. Antifrizas. Kaminas. O, pupsi. Pala, nežinai, kiek kilovatų sakėjai? Ne. Litras. Aha. Nu jo.
O pas mane jūgo tada čia yra ratas, zapaskė, jo priekį, jį taip įdomiai. Bet jo, irgi toksai simple atrodo, viskas su veržliarakčiu galiu susitvarkyti. Nu. Jo, čia visai. Čia ta vairo kolonėlė, aš kaip suprantu pas tave. Vairo kolonėlė? Nu, čia tas vairo. Aš tai nieko nesuprantu. Aš irgi nieko nesuprantu. Bet po jūgo vis tiek pasivažinėjus, jau kažką važinai. Nu. Jo, šiaip tai, bet matai, kai yra va basic mašina ir gali prie visko realiai pridėti ranką ir paliesti, tai vars ateina suvokimas. Jo. O dabar žinai, ką atsidarai, BMW ženkliukas, jo. Plasmasė visur na. Ir ką tu padarysi? Pafotkinsi. Jau, pafotkinsi, nu. Jau turi nusimanyti, kad ten kažką atsardytum. Čia irgi turi nusimanyti, bet jau... Gali YouTube'į pažiūrėti, manau. Jau viskas paprasčiau, žinai. Nu, supratau, aparatas. Simple. Mano draugas sakė, visi turėtų turėti va pirmą mašiną, va kažką panašaus tokio, kad galėtų paliesti ir pasitaisyti. Jo. Ir tik pat va. Pasim kažkokį elektroninį. Nu. Kur tai elektronis? Paskutiniai pasimaudimai turbūt vieni paskutinių, paskui jau neaišku kada. Viskas, atėjo pabaiga. Geras laikas. Geras laikas, geroje gamtoje. Vėl ateina kitas, geras laikas. Ten tik geras laikas. Gerai, seniuk. Davai. Buvo smagu. Okay. Liks sveikas. Kitą kartą su jūgu atlėksiu. Davai. Padarysim road tripą. Davai. Arba padraguosim. Davai. Aišku, aš prakišiu. Ne, kodėl? Aš tave iškiai. Jeigu ant asfalto lėksim, tai manau, kad ne. Ai, nu jo, ant asfalto tai duosiu, žinok, gaziuko. Bet jo, fraud jau. Tavo čia. Visus neša. Kur kokios padangėlės. Nu, žiauriai buvo gera para, ta prasme, kapta, orelis, valtis, vanduo, bombikė, toks atsijungimas visiškai, tai gero vis vakaro, pasinaudokite ir jūs tais gerais orais, nepraleiskit progos, nes paskui turbūt rodinėlis bus tik tais jau toks marudnesnis, tai dabar kol tavo tokia bobų vasarėlė, tai žiauri fainai, tai išnaudokit tą laiką, pabūkit su draugais, artimaisiais ir iki greito. Čiau.